gelmėje mes čia nori ir nori. Valgi, žiūrėk, dabar tvarkingai, pilna. Nuriuvinėjai. Labas rytas, draugai. Labas diena. Labas vakaras. Dar viena diena, dar viena diena. Pirmadienis, nuoja savaitė, pradėkime užtikrintai, būkime laimingi. Kas blogai tas, kad nebešviečia saulutė vėl. Vieną dieną davė mums pasidžiaugti ir baigys ir vėl lietus ir vėl prastas oras, tai... Dabar yra 7:40, reikia varyti pradėti susinešti daiktus. Pirmiausia, aišku, reikia savo kompą sudėti, kaip ir visą laiką. Mes įgyti daiktai kaip ir suruošti, todėl tai yra gerai. Airo sudėjo savo firminę maikę, kurią jau yra nugraužęs nežinau kiek. Bet vis dar jis tiek nešioju. Mama knys saprota, kad net nesdėčiau jas, kai filmuojas, bet... Atei mama skambina, sesė telefoną palikė ant stalo, tai buvo sako, kad aš nežinau kaip daryti, bet reikia vis tiek man visus daiktus pirmą sudėti, nes reikės išvažiuoti aplamai. Reikia vieną stabilią dieną. Džiaugime savo gyvenimą, šypsokime kiek įmanoma ir atliekime savo pirmadienį. Sudėjau visus daiktus. Viskas kaip ir tvarkoju ties tuo. Lauke nėra taip ir labai šalta, daug sna tiesiog. Mama iš dėl to, kad esi telefoną paliko. Nu nieko, nieko. Ne patatas pasruošęs. Važiuosim Vilnių. Taip iški sunkiau užsikūrė mašiniukas. Kodėl? Todėl, kad vakar daug maga laikėme įjungtą. Bet užsikūrė, tai yra labai gerai. Galime įjungti subą ir įdėti į pirmyn. Koks dalykas yra blogas? Kad YouTube pradėjo demotizuot mano video. Ta prasme, už vakar epizodas, kuris buvo tikrai jėkingas, viskas normaliai, tenai tai buvo N18 kadrų, demonetize įkėlė, tą suprantu. Dėl jo nieko nesakau, dėl to, kad ten kiks mažodžių buvo viskas normaliai. Bet vakarinas epizodas, šiltas, gražus, geras, trumpas, jokių nusišnekėjimų nieko blogo nebuvo, demotizuotas ir dar kokybę numažino iki 360. Tai kažkaip nesuprantu, kas vyksta. Tai vienas iššūkis, kurį turime veikti, toliau kurti epizodus ir vėl viskas, manyčiau, bus gerai. Mažiau kalbų, daugiau darbų, ne. Pirmą kartą taip netgi anksti turėčiau pasakyti atvažiavom, tu pas mane nesitikėjau. Dabar yra 9:30, visą laiką kažkurpa 10, tik tai būdavom čia, o dabar 9:30 čia esame, todėl tai neblogai. Taip dabar nešamės daiktus jau. Mašiną vėl pasistatėme toje pačioje vietoje kaip ir praeitą savaitę. Vėl prie pat savo langą. Nes bent jau matysime normaliai mašiną, neturėtų nemirksėti, nes kai taip pastatai, tada nemirksi. O jei viską prikriauta, kaip subas laikas. Tai būtų gerai, kad būtų vakar pajėka lankas prisidėti, va čia prisisukti viską. Bet nepavyko nieko. Žiūrime, kas šiandien dėta. Vištiena, kiek spėjau ir kas čia yra. Skanus dalykas. Čia plovas, kiek matau pagal šitą. Geras dalykas. Plovas liuks. Čia irgi vištiena spėjau. Čia karbonadas spėjau. 4 dienom valgyti yra pilna. Šiandien šį dar reiks valgyti, tomis dienomis matysime. Toliau, ko čia gero yra? Dešros batonas, kiptos duonos. Gerai, pagrauž biški bus visai nieko. Sūrių, jogurtų, kaladukų biški. Mišrainės kapustų, žiauri geras dalykas, sūrio. Ir blokas vėl atsigert. Mama kaip visą laiką nepagilėjo viską man, pridėjo belekiek. Ja, galima dabar viską sudėti šalituvą. Ir dar tikriausiai... Pasportavom taip gerai, kai savaitgalį nesportavom, pirmadienį taip gerą, pasportavus būtis, neįsivaizduoja, prie to gerai padariau, tada jį nepadarėme, net negalvojau, kad tokį varkiautą pasirinkštų, praeitą rūdinį, atsimenu, kai bėgodau krosus penktą ryte epizodą yra irgi, tai bėgodau krosus, tada grįždavau namo, tada sportuodavau laukę, tai va, kitas varkiautas tiek priminė tas laikas, tai va. Tiek su sportais, o taip dabar keliniai per naują vlogą. Nu, šiek tiek matėte, gavau šitą geltoną ir HD kokybė kažkodėl neveikia. Šitas video susitaisė, nebėra demonetize, nors video dar buvo, o šitas nesusitvarkė ir kokybė ne HD, todėl antrą kartą aš kelinėjau jį ir žiūrėsime, gal čia dabar bus HD ir bus viskas gerai, nes šitas tai kažkodėl susiknys. Matysime, šitas irgi HD nepadarys, tada tą paliksiu, nes žinau. O taip bent jau palaima, kad YouTube ištaisė šitą video, kad nebūtų geltonas. Nenorėjau užstumti ant YouTube, bet žiūriu, kad tai dar neblogai. O tos problemos, kad taip HD netranda, tai dažnai pas mane būna. Pamiršau tą matą nusipirkt. Kaip blogai. Ajajai. Plovą kaip valgyt, bet tą matą. Gerai.
Gerai, nu vis dėlto tomato nusipirk, nes reikia, blam, reikia, suplovo tomato, nes plovo jau ir geras dalykas. Parduotuvė tenai? Ne taip ir toliau, aš sakau, čia bišiuoja, tik tu nueini ir visio. Tai yra tas vadinamas studentiškas gyvenimas, kai tiesiog pritrūksta kažkur varai parduotuvė. Kaip ką aš žinau, gyventi vienam. Tai dar neblogai palyginus, tikrai nėra taip žiūrų. Aišku, mes dar neturime kažkokių mokesčių, nereikia eiti į darbą, todėl tai dar yra pliusas. Trečią kartą bandau kelti vlogą. Du kartus įkėliau. Rašo tipo, kad negalima tokio video įkelti į YouTube, meta kad dublikatas, nors pas mane padaryta, kad tą vlogą galima 100 kartų įkelti, ta prasme, kad nu, Creative Commons licencija, ir vis tiek ta prasme gribavo, taip žiauru. Pirmą kartą man taip gyvenime nutiko, kad taip fanien skeltų iš antro, iš trečio karto. Flamer aliejus baigas, šiandien dar užteks, rytoj jau reikės atpirkti, šiandien tikrai antrą kartą nebeisiu dėl aliejus. Fuck, nepažiūrėjau, kad čia nebėra. Fuck. Valgiau, visą kaip ir pasidariau, tai yra gerai. Toks tas mūsų pirmadienis, kad tiesiog jau nieko neveikėme apart to, ką nufilmavome šiandien. Grinai, viskas, kas buvo labiausiai susiję aplinkui, buvo ties YouTube, ta prasme, kad tikrai mus labai bandė nuspausti žemyn, ta prasme, nori epizodą, ta prasme, vas nepašalinti ir nukelti, šitie visi dalykai vyksta, nežinau, kodėl jie taip vyksta, bet viena problema YouTube'as išsprendė. Kita dar liko, vlogas 360p, nors 4K raiškai keiliau, viskas buvo normaliai ir dabar net neleidžia per nuojo įkelti, todėl va, tai yra visa dienos problema pas mus. 499 epizodas nebuvo toksai, kad wow, bet tokia buvo toj Aivaro diena iki būtent šio taško ir susitiksime draugai rytoj. Sakau, tu pasdus tokiais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonių, niekada nepasduokit ir atsiminkite vieną tokį paprastą dalyką. Aivaras mokosi, jūs irgi turite mokytis dirbti ir tiesiog žiūrėti į priekį ir judėti į priekį, niekada neapsistoti vienoje vietoje. Rytoj 500 epizodas. Rytoj. Wow. Yeah. Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Tu prasme, kažko šitą petį labai pradėjo kirsti jau pasarąsią dienas, nežinau kas yra jam, bet kiekvienas nieko blogo gal praeis. O taip, pabaigo epizodą dabar, kad galėčiau daryti visas paskatas normaliai, būti iki 8 valandų vakaro, tada jau grįžęs tiesiog uždėti keltis patį epizodą. Tada jau įpsime prie namų darbų, manyčiau. Draugai. Ir mes dar bišiuką pabūsime čia su jumis dar vieną minutėlę. Tai va, kaip ir kalbėjau, norėjau pabaigti epizodą ir pabaigiau viskas kaip ir gerai, norėjau jūs editinti ir grįžęs tik iš karto jį kelti, bet to nepasidarėjau, editinu epizodą, netgi užsibuvau per daug prie kompo editindamas jį, pasižiūriu, 14:30, oh fuck, man paskaita tokio laiku, greit nubėgau į paskaitą, spėjau viskas kaip ir normaliai, praėjo visas paskaitas žiauri gerai, grįžome prieš 8 ir pabaigėme didinti visą epizodą, pasižiūrėjome, kad nelabai gyveninom viską, ką sakėme, kad įgyveninsim, todėl reikėjo padaryti tokį update'ą vadinamą jums. Tai va, šiandien dabar tikrai jau viskas, ačiū draugai dar kartą ir susitiksime rytoj.